Sveiki, dar visai nesiniai vienintelis būdas astronautams nuskristi į tarptautinę kosminę stotį buvo ankštas trijų vietų Rusijos erdvėlaivis Sojuz. Tai Sovietų Sąjungos inžinierių palikimas. Bet pagaliau amerikiečiai sukūrė ir pradėjo skraidyti moderniu 21 amžiaus erdvėlaiviu. Tai jav mokesčių mokėtojų lėšomis sukurtas SpaceX įgulos drakonas. Jis iš dalies yra daugkartinio naudojimo, o tai leidžia sumažinti skrydžių kainą. Slėginėje kapsulė yra daugiau nei 9 kubiniai metrai erdvės. Viduje lietimų jautrus ekranai, tualetas ir net 7 vietos astronautams. Norėčiau jį patekti ir apžiūrėti kiekvieną detalę savo akimis. O kol šis svajonė laukia išsipildymo, su 3D spausdintuvu kviečiu atsispausdinti drakono modeliuką. Nuorodą į 3D modelį įdėsiu į aprašymą. Suklijavę atskiras detales, gauname nuostabų jav kosminės kapsulės modeliuką. Iki pilnos laimės te trūksta tik logotipų. Atlikime greitą paiešką ir suraskime juos internete. Spausdinimą ant lipnaus popieriaus užsakiau spaustuvėje. Dabar belieka tik užklijuoti. Na štai, apie 30 kartų sumažintas SpaceX astronautų kapsulės modelis. Jį padovanosiu Lietuvos etnokosmologijos muziejui. O jei jūs spausdinsite, pasidalinkite nuotraukomis ignas@mokslosriba.lt. Nuostabaus kosmoso namuose!